Sveiki visi, labas Mo. Labas. Šioje serijoje vienas ypatingiausių Lietuvai patiekalų – cepelinai. Žinoma, norėčiau pasakyti, kad kiekvienas šeimininkas ar šeimininkė galbūt ruošia jį šiek tiek kitaip, bet mes parodysime savo receptą. Tai ko reikės paruošti jiems? Bulvės žalios yra sutarkuotos jau mūsų gatarai, čia virtos, o ten skystis tų bulvių, lauksim, kol nusustos krakmolas. Ir druska. Čia kas? Čia spirgučiai bus prie cepelinų padažas, spirgučiai ir svogūnai. Toliau čia bus, dar cepelinai bus su varške ir varškė dėsim truputį karštų rūkymo šoninės rūkytos. Čia ką turime? O ten yra mėsytė ir svogūnai pjaustyti, pipirai. Čia bazilikas ir druskos įdėsim ir viskas čia, visi patiekalai. Lauksim dabar, pirmiausia eisim susipirkysim spirgus gatavai, kol nusistovės krakmolas. Pasiruošim mėsytę, varškę ir eisim paskui formuoti cepelinus. Suspirginsime spirgus. Kiek čia reikės laiko pakempti maždaug? Tai čia kokį 10 minučių praeismusi. Čia jau viskas įsispirgina? Spirgino, dabar sudėti romai svogūnus. Kiek čia svogūno maždaug? Vienas svogūnas, du svogūnai? Čia 3 galvutės. Nedideli čia jie. O spirgų kiek čia buvo? Spirgų kokie 400 gramų gal. Viską gerai išmaišome ir dar patekinsime tiek laiko. Spirgai išspirgėjo. Supilame į kitą. Lindai tegu stovės. Dabar sumaišysime mėsą. Ką paimsime? Sudėsime svogūnus. Kiek čia yra mėsos? Kilogramas 200 gramų svogūnų 3 galvos. Subėrėme svogūnus. Įbersime pipirų. Kiek maždaug? Šaukštelis geras tikrai. Labai patinka bazilikas. Baziliko 2 šaukšteliai. Ir druskos. Kiek? Kiek negaila. Jeigu susūdysi, taip ir žinok. Viskas užteks. Ir viską gerai išmaišome. Mėsa išmaišyta. Sudėjome į kitą indą, nes, kaip sakė, geriau jai. Mažiau vietos ant stalo. Dabar paruošime varškę. Tai viską sudėjome šoninę. Šoninė buvo. Taip, šoninė yra. Druskos nedėsim, nes šoninė biškį suroka. Ir viską išmaišome. Kiek čia buvo varškės, Mo? Maždaug. Kokie 2,5 šimtų. Bulvės sudėtas ir krakmolis. Dėtos čia yra bulvės, abiejų rūšių bulvės. Taip, ir virtos. Ir taip pat sudėjome krakmolą. Kiek čia sudėjai visą bulvių? Bulvių matai kiek? Ne, bet kiek kilogramis maždaug? Aš tai žinau, tu galvoji. Ne, sverios iš akies darau čia. Ir visada pavyksta. Ir visada pavyksta, taip. O kiek mėsos sakyti? Kilogramas 200 gramų. Įberėme druskos. Šaukštą kažkur, ne? Ir daugiau dėlė. Biškį daugiau pinėsim ir va. Ir išminkom. Viską išminkom. Vanduo šyla. Lauksime, kol užvirs, ar ne? Nuoda. Ar nelauksim? Lauksim, tai aš lauksim, kol užvirs. Papasakok, kaip čia tą cepeliną reikia suformuoti. Paimsi. Paėmėm bulvių. Taip. Išploji denę. Paplotėlį. Ir įdedi mėsos. Ir užlipdai šonus, ar ne? Taip. Ir taip papalauji rankose. O kam čia tas vanduo reikalingas? Rankas pasišlapyti. Kad taip neliptų, ar ne? Taip, ir skardelę reikia patepti su vandeniu, kad čia nepriliptų. Čia va taip patepti. Taip, kad nepriliptų cepelinai. Prašau. Tai kiek sakai, kad padarysi šiandien iš viso? 40 tikriausiai. Tai kągi mes čia dabar darome, Mo? Nupilsi vandenį tą podą. O kodėl? Todėl, kad čia su varške nedirsim tų, dirsim atskirai su varške. Tai čia bus mėsa, čia mūsų varškė. Taip, ponas. Įdedame druskos, pilną šaukštą, tokį didelį. Gerai, nepilnas buvo. Biškį krakmolo įpilsim, kad nebūtų tie cepelinai tokie. Taip, įpilame šiek tiek krakmolo. Ne, daug čia visiškai yra. Ten buvo šaukštelis, maždaug krakmolo. Būtų pasišiaušę. O ten dėsi irgi? Dėsiu, bet ten vanduo neverda. Gerai, tai dėsime ir ten. To nerodė, ten reikia irgi dėti. Mes tą cepeliną paplaukėti. Išvirt nepaplaukėt. Ir kiek čia laiko jie turės plaukiot? Kol išvirs. Maždaug kiek laiko? 20 tikrai labai daugiau gal. Na, dabar darysime cepelinų su varške. Taip. Būdas tas pats. Padaryti varškės įdaras. Ne, dėti varškę vietoj mėsos. Tai dar kaip matau, tu juos darai ne tokius pailgus, bet apvalius, kad lengviau būtų atskirti, ar ne? Taip. Nes ką?
Kad jų visas tai, bet vis tiek Romai. O tokie ir daros, pagal receptūrą, jie žinau. Apalus. Na, tokios va, spurgytės. Dalis cepelinų jau čia verda kokias 5 minutės. Eik, tai neverda, tai pradėjo Romutė. Nu gerai, ką tik pradėjau užvirti, tai dabar Sudėsim sudėsim likus. dar kelis, nes kad taip darom, kad nesuliptų jie. Čia va, verda mūsų Cipai. cipai. O ten su varške, čia su mėsa, čia su varške. Cepelinai išvirė, nu ką dabar dėsim į lėkštę. Žinau, pirmiausia, kai neištištų dar čia. Gerai. Tai kiek tau? Tu! Tai yra tokį dėmą. Ne, filmas. Su mėsą, tu raštai neragausi dabar? Tada ragausi su varške. Tai aš ir taip žinau, kad skanus su varške būna. Aš labiau mėgstu su mėsa, bet tikrai tokie patys skanus yra ir su varške. Tai aišku, čia pradžiai du, o po to žiūrėsime. Tai uždedame spirgų dabar. Nu jau tau nepagailėsiu. Gerai. Prašau, pūna. Ir ką, grėtinės? O gal šalia Romai? Ant viršaus. Gerai, ačiū. Aš taip pat mėgstu cepelinus valgyti su pienu, bet čia irgi toks kaip ir pasirinkimas. Na, o dabar aišku paragausiu. Daug kartų jau esu ragavęs, tai žinau, ką gausiu, bet pasakysiu ir vėl. Puikus skonis, nu. Labai gerai, kad puiku. Tikrai jau nusimanai, kad dalis cepelinus, turbūt jau kokius 10 000 cepelinų esi pagamint per savo gyvenimą. Tai tikrai Romai. Dar ir daugiau. Tai turbūt, kad daugiau. Tai ačiū, Mo, kad pagaminai. Prašom. Tikiuosi, dar pagaminsi daugybę kartų. Taip. Ir ką, iki žiūrovai? Iki. Eina valgyti cepelinų. Einam. O, pasipuošė žiūrimo. Paaiškink, iš kur čia tas tavo papuošalas. Grįžo mano klientas iš Mugės Kaziuko, parnešė man Ką? barankį. Tai atsisuk, parodyk, kas čia per daiktas. Prašau, pažiūrėk. O, kaip gražu.